Gerai, tai dabar biškai bus tokia intra parkavimas arba važiavimas atbulų, ne? Tai dabar žiūrėk. Važiuojame priekį, norime kairę, sukam vairą į kairę, ne? Važiuojame atbulų, norim, kad automobilis važiuotų į kairę, kur vairą sukam? Kodėl? Nežinau, kaip paaiškinti. Praktiškai pasiaiškinti, ne? Tai dabar žiūrėk. Vairą pasimk, kažkaip pedalą pas mane, ne? Dabar aš sakiau, kad kaip, važiuosim atbulų, per kur mes stebėsim, kur mes judam ir visas kliūtis žiūrėsim. Per veidrodėlius, galinio vaizdo veidrodėlius, ne? Tai dabar žiūrėk, į kairį veidrodį, ne? Ir aš sakiau, kad aš noriu į kairę, ne, važiuoti. Pradeda aš judėti, ne? Nu ir suk vairą, kur tu sakai, kur tau atrodo. Kairį mes važiuojam. Ką? Maišau pusės. Čia nemaišai pusės, čia tau taip atrodo, viskas gerai. Iš tikrųjų, nereikia, nieks neapsikeičia, nieks neapsiverčia, yra tas pats. Jeigu tu važiuoji į priekį ir nori, kad automobilis važiuotų į priekį sukius į kairę, tu suki vairą į kairę. Jeigu tu nori, kad galas eitų į kairę, tu irgi suki vairą į kairę. Kas apsiverčia, tai galvojamas, į kurią pusę važiuosi. Priekį važiuoji, galvoji apie priekis, kur eisi, ne? Atgal važiuojam, galvojam, kur galas eis. Aišku, jeigu šnekėt apie priekį, tai pavyzdžiui, susukus vairą į kairę, galas eina į tą pusę, priekis eina į tą pusę. Ne, nuo automobilis o taip sukas. Atbulų važiuojam, ne, tas priekis eina. Bet šiaip pagrindas, aišku, reikės nepamiršti, tas priekis eina, pagrindas yra, kai įsivažiuoji į kurią pusę nori, į tą pusę ir suksi vairą, ne? Tai nori į kairiau, kairė linija, nenori, kad priartėtum prie kairės linijos, suki vairą į kairę. Tai dešinės nori, kad priartėtum, suki vairą į dešinę. Dabar judėjimas atbulų, ne? Tai jeigu paleisim mes pilnai sankabą, važiuosim atbulų labai greitai. Iš tikrųjų, visas judėjimas atbulų praktiškai bus žaidimas ant sankabos. Praktiškai prisiparkuoti be stabdžių manoma. Tai reiškia, jeigu mes norim važiuoti šiek tiek atleidom sankabą, jis pradėjo važiuoti, kuo daugiau atleidžiam, to automobilis vis greičiau pradės atbulų važiuoti. Nu, prieki tas pats yra, irgi iš tikrųjų niekas nesikeičia. Tai va, tai nebenorim, kad jisai greitėtų, vėl spaudžiam sankabą. Aišku, geriausia yra, kiek vairą tiesiai, ne tokį daryti, žinai, vat, daug kas taip daro. Nu, toks, visiškai. Geriau va, žiūrėk, aš atleidau biškį. Darys, kad suprasim, kokiu greičiu galima važiuoti. Galiu taip kilometrą pravažiuoti. Šiek tiek atleidau sankabą, nu automobilis juda, ne? Kuo aš daugiau jį atleisiu, matai, to jisai greičiau važiuoja. Ir jeigu žiūrėk, aš atleisiu pilnai, tai koks greitis atbulų. Jeigu reikėtų tarp mašinų važiuoti, čia biškį per greitai jau būtų. Nepaleidžiam tos sankabos daug, paprasčiausiai vos atleidom to ir labai saugiai per biškį automobilis juda. Dabar apie patį parkavimą arba apie pačias vietas. Tai iš tikrųjų egzamino metu bus du parkavimo būdai. Vienas iš jų, galimi du būdai, bet vieną iš jų tau egzaminą reikės padaryti. Tai yra, kai automobiliai taip stovi, mes atvažiavom ir pasistatėm atbulų. 90 laipsnių. Įvažiuoti atbulų reikia. Kitas būdas yra, kai automobiliai palei gatvę stovi ir mes atvažiavom. Stovi automobilis, atvažiavom. Ir lygiai greitai susparkavim. Tai arba tas egzaminio bus. Nėra, kad būdų reikia. Tai dabar šiandien pradėsim nuo to 90 laipsnių. Mes atvažiavom į aikštelę ir mums reikia atbulų 90 laipsnių įstumti. Tai pradžioje dar aš padėsiu tau arba pasakysiu, kurią vietą stotis, bet šiaip po to ir egzamino metu vietą renkatės jūs patys. Tai reiškia, jeigu įsirinksi gerą vietą, nebus sunku pasistatyti. Dabar kokios tos geros vietos, kokios tos blogus vietos rand. Tuščia aikštelė, vienas automobilis stovi kažkoks, mes bandom prie jo arba už jo statyti, arba tarp dviejų mašinų. Šitas yra sudėtingiausias. Tarp dviejų automobilių važiuoti, kažkur ne ten pataikom, iškart iki kažkuria mašiną važiuojam. Tuščia aikštelė, tau gal atrodo optiškai lengviausia yra,
Bet iš tikrųjų yra daug sunkiau pamatyti liniją, kuri yra ant gatvės, negu automobilis, kuris stovi. Dabar, aš tau bandau išaiškinti, kurios yra lengvos vietos, o kai parkuosimės, mes parkuosimės į visokius, ne? Nes negaliu garantuoti, kad, sakykime, kažkokią vieną vietą tai išmokinsiu, egzamino metu tu ją surasi arba nebus laisva tokia, ne, sakykime, nes visko būna. Tai va, tai dabar žiūrėk, jeigu stovi vienas automobilis, mes atvažiavom, mes galim stotis čia, mes galim stotis čia. Tai yra, jeigu iš šito perspektyvos žiūrėt, šito automobilio, tai yra prieš jį arba už jį. Kaip tu galvoji, kuris tau būtų lengvesnis parkavimas? Čia ar čia? Čia gal? Aš matyčiau tą gerą automobilį. Gerai. Dabar įsivaizduok, tu šitoje mėlynoje mašinoje sėdi, ne? Nu, tu bandysime čia parkuotis, ne? Tai dabar per kurį veidrodį tu jį matysi, kaip kad geriau matysi? Per galinį. Galinio vaizdo veidrodį, ne? Tai vat per šitą. Dabar tokioje pozicijoje tikrai tu nematai, nes pavojingiausias kampas yra va čia. Ne, čia va tarčiausia, ne? Tai pradedi važiuot, ne, aš įsivaizduok, važiuoju. Realiai gali atsiremt ir tada tik tai pamatysi. Nes tu matysi va šitą automobilio dalį, o čia va tau kampo pavojingiausia. Aišku, jeigu tu taip suksi, pataikysi iš pirmo karto, tai viskas gerai, tu matysi, ne? Bet jeigu nors biškį, va, iš vis būna va tai važiuoja ir nemato. Nors per galinį veidrodį tą vidurinį neina suprasti, praktiškai į automobilį važiuoja. Ne? Tai iš tikrųjų čia yra blogiau matysi iš šito parkavimo būdų. Šitas yra lengvesnis. Kodėl? Dėl kad tu per dešinį veidrodį patį pavojingiausią kampą visą laiką matysi. Nebent biškį per tolį nuvažiuosi, jau tada čia nebematysi. Net automobilio nebematysi, ne? O tai važiuojant, įsivaizduok, per šitą veidrodėlį tu iškart matai visą va šitą tarpą, ne? Matai. Tai va, tai jeigu statysi prie vieno automobilio, gali būti vienas ir dvi laisvos vietos. Labai gera vieta yra iš tikrųjų. Dvi laisvos ir mes va, ne? Dabar kaip susigaudyti daugmaž tą orientyrą, kur sustoti, kad būtų lengviau prisiparkuoti. Ir nusprendėm čia statytis. Čia laisvas, ne? Tai mums reikia atsiskaičiuoti trečią vietą. Tai yra pirma, mes ją stosim, antrą tai visai pravažiuoti, ne? Ir trečios vietos A ir B linija. Pirma ir antra linija, ne? Mums reikės ieškoti šitos valytos. Ne? Ir mūsų automobilis turės turėti daugmaž, žodžiu, tu tą liniją va čia kažkur turėsi matyti. Žiūrėdama, ne? Čia turėsi tą liniją, ne? Ir ką toliau darysim? Sujungsim atbulinę pavarą, pradės automobilis po biškį judėti, ne? Atbulu. Ir suksim visą vairą į dešinę. Kai automobilis atsidurs va čia jau kažkur, jis dar susuktais ratais bus. Ne? Ir reikia suprasti, kada mums juos reikia ištiesinti. Jeigu mes iš karto iš pirmo karto pataikėm, tai vat geriausias dalykas, kaip negeriausias dalykas, lengviausias būdas suprasti, kada išsitiesinam, tai yra pažiūrėti priekį. Mašinas kažkoks ar pastatas kažkas, ne? Per veidrodžius žiūrint, sunku labai suprasti, nes po to, jeigu tu toliau važiuosi, kas bus, taip atsistosi. Turi pagauti, nei per anksti, nei per vėlai, nes jeigu per anksti mašina taip, jeigu per vėlai mašina taip, ir tu čiuk išsitiesinai, mums reikia ištiesinti vairą ir iki galo davažiuoti. Mūsų tikslas yra tilpti vienoj parkingo vietoj. Tai kairiai dešiniai beveik visur linijos yra, kai kurios patrintos yra, sakykime, gale gali būti bordiūras arba linija. Tai žodžiu, toj dėžutėj, tam kvadratėlį, vienoj parkingo vietoje mes turim tiltą. Negali nei priekis būti išlindęs, nei galas išlindęs, nei vienas iš automobilio ratų stovėti ant linijos. Tai yra kritinės klaidos. Toliau, dar labai svarbus dalykas, irgi kritinę klaidą gali gauti prisiparkavus, gražiai labai, bet sakykime, čia yra prastas pasirinkimas vietos. Ir kas būna kitas automobilis, pavyzdžiui, prastai pasistatė ir tu šalia jo atsistoji. O ką jie žiūri? Jie žiūri, kad durys atsidarytų bent jau tiek. Jeigu tu prisispausi prie mašinos arti, mažą tarpą paliksi, durys neatsidarys tiek, kritinė klaida iš karto rašo. Mums visą tą parkavimą reikėtų padaryti su dviejais atbuliniais. Jie skaičiuoja, kiek kartų jungia atbulinį. Tai jeigu sustoji čia, jungia atbulinį, važiuoja, jeigu pataikai iš pirmo karto, viskas baigiai, tai yra vienas. Jeigu nepataikėm, mes galim pavažiuoti priekį, pasitaisyti
ir antrą kartą rinkti atbulinį ir priparkuoti, čia yra be klaidos prisiparkavimas. Daugiau negu 2 atbuliniai, tai yra 3, 4, 5, tai yra tik viena nekritinė klaida. Tai nesakau, kad reikia privalomo iš 2 atbulinių pastatyti, ne. Jeigu jau nesigavo, geriau jung 3 atbulinį, pasitvarkyk, teisingai pasistatyk ir sakykime, tęsi egzaminą, negu bus gerai su 2 atbuliniais, o ten mašina ant linijos stovi kažkaip, arba per arti kažkokį kitą automobilį, arba išlindus. Ir tada yra kritinė klaida. Posūkio signalą reikia įsijungti ne tada, kada sustojom, ne tada, kada pradėjom atbulą, o iš anksto. Sakykime, įsukai į aikštelę čia va, įvažiuoji, aš jau sakau, žiūrėk, to ieškok vietos, ne, tu iškart, pamatei vietą ir iškart posūkis pas tavimi ir dar tu važiuoji, ne, su posūkiu į dešinę. Sustoji su posūkiu į dešinę ir visą tavo judėjimo, tą trajektoriją, visą tą parkavimą posūkis į dešinę turi miksėti, ne? Toliau, dar labai svarbus dalykas, irgi nekritinė klaida už tai rašo, tai yra prieš pradedant judėti reikia pažiūrėti atgal. Kaip pažiūrėti atgal? Ne per veidrodžius, o fiziškai atsisukti, ne? Tai atsimink tai, kad jungi atbulinį ir prieš paleidant sankabą tau reikia kažką padaryti. Tai reiškia pažiūrėti atgal. Įsitikinti, ne? Kad tikrai ant nieko mes nevažiuojam, ne? Nes gali būti, kad per veidrodžius mes nepamatysim kažko, ten iš tikrųjų kažkas yra pažiūrėti. Ir bandysim mes ratą atvažiuoti atbulą.